Esu labai patenkintas visų pirma komandos pastanga. Kažkas gavosi, kažkas nesigavo, bet nebuvo nei vienos momento, kur aš sakyčiau, kad mes nedėjom maksimalios pastangos, kiek galėjom. Tai buvo mūsų pagrindinė užduotis šiandien. Kiek jau taip labiau į rungtynių pabaigą, kiek labiau tiesiog jau žiūrėjot į tai, kad neišsibaudotų žaidėjai? Nu, jau kurį laiką mes žiūrėjom, nes turėjom realiai rotacijos 7 žmonės ir jaunuolį mūsų, kuris sublizgėjo, labai džiaugios dėl jo. Tai visą laiką reikėjo apie tai truputį galvoti, nes rotacija tą diktavo. Džiaugiuosi, kad, kaip sakyti, išsisukom iš situacijos. Jūsų pirmos rungtynės, kaip užsimezgė apskritai tas kontaktas su klubu, kiek sunku buvo priimta sprendimą, ar šis buvo sunku priimti sprendimą? Man tai nebuvo sunku visai, kaip sakyti, no brainer. Tai tikrai nebuvo jokių apmąstymų iš mano pusės, nebuvo jokių. Jūs spėjot kažkiek susipažinti su komanda, ką radot čia atvykęs į Mažeikius? Radau gerus žaidėjus, kurie nori žaisti, nori kovoti. Ir, kaip jau sakiau, šiai dienai man tai yra svarbiausia, kad noras ir energija būtų teisingai nukreipta ir visi kiti dalykai ateis. Tai tas momentas man buvo labai svarbu ir labai džiaugiuos, kad būtent taip ir yra. Nemažai pasikeitimų ir žaidėjų tarpe, ar dar galvojate apie kažkokius pokyčius? Aha, dar laukiam vieno parašo, vadinkim taip, tai tikimės, kad greitai gausim ir laukiam labiausiai, kad visi sugrįžtų į, kaip sakyti, sportinę formą ir kad galėtų pilnai sportuoti ir pilnai jungtis prie komandos. O, labas vakaras, sveikinimai Mažeikiam su pergale. Kovojo gerai visas rungtynės, išskyrus pirmas 3 minutės, turbūt 4, kur mes papirmavom ir pakankamai lengvai. Visas kitos rungtynės priklausė Mažeikiam. Kad rezultatas buvo pilygus, bet jautėsi, kad jų energija geresnė, sistema veikia geriau ir išmušinėjo mus daug kur iš tiek polimo, tiek baudė mūsų gynybos sumanimus, tai sveikinimai Mažeikiam, toks trumpas komentaras. Naujas Mažeikių komandos vyriausias treneris, asistentas irgi naujas, tų pokyčių nemažai, kiek tas apsungino pasiruošimą patį? Žinot, mes ne pirmą kartą šį sezoną susidūrėm su to ir žaidėm su Juventusu po trenerio pakeitimo. Aišku, Marius čia turėjo šiek tiek daugiau laiko, tai tikėjomės, kad bus daugiau pakeitimų, taip ir buvo. Bet tokiose rungtynėse tu turi labiau žiūrėti savęs, ne varžovo, tu turi prisitaikyti, reaguoji, kažko krepšinio naujo krepšinėje neišrasi, yra tam tikros gynybos sistemos, kažkiek atspėjom, kokią gynybą gali naudoti. Bet nepasinaudojom to ir turim pripažinti, Mažeikiai padarė gerą darbą su rungtynių planu. Taip atrodo, visas rungtynės, tai tokia pilygė ta kova, ko pritrūko taip, kad gale galbūt perlipti tą teigimą. Viens prieš vieną, mūsų metimai iš 9 metrų per rankas, o jie 2+1 arba Kolinsas įėjęs į baudos aikštelę nusimeta, ar tai Valuntai, ar Urkiui, ar dar kažkam, tai ir pataiko tritaškius. Tai paprastumas, tas genialumas slypi paprastume. Ir pabaigai, pirmos rungtynės po to FIBA lango, kiek tas labiau šiandien naudai iš jo, ar labiau ne? Ne, kai pralaimi rungtynės, tai jokių naudų nematau iš vis. Iš tikrųjų, iš šitų rungtynių pasiimti nieko negalim, tik tai pamokas. O iš pačio lango to, ką pavyko pasiimti? Kaip panašu, tai su komanda suregresavo. Bet vėl, čia nenuvertinu Mažeikių. Aš žiūriu iš savosios pusės, sakau, mažeikiai ruošiasi savo dalykus, mes turėjom laiko išsigydyti žaizdas ir taip toliau, bet panašu, kad ne žaizdas gydyti reikėjo, o kita linkme visai dirbti.